apie tave. Ir kai žmonės kalba apie pasitikėjimą savimi, tai dažniausiai turi būtent omeny tokį pasitikėjimą savimi, kaip pirmą kartą reikia kažką tai daryti, reikia išdrįsti, nežinau, išdrįsti sakyti gerai viešą kalbą, išdrįsti išbandyti save naujam darbe. Bet įdomu, vat, o kada yra labiau baisu, kai reikia išdrįsti pirmą kartą, ar kai tu jau pasakei tą viešą kalbą, bet pasakei ją prastokai ir tau reikia sakyti antrą kalbą? Kada žmogus turi daugiau entuziazmo? Pirmą ar antrą kartą iš tikrųjų ta sėkmė ir yra labiau garantuota? Ar tas toksai pavykęs pirmas kartas tikrai garantuoja sėkmę ateityje? Ką žmogui duoda nesėkmės patyrimas ir kaip elgtis patyrus nesėkmę, o kaip elgtis tais atvejais, kai nesėkmė įvyko nežiūrint pastangų, gerų, didelių pastangų. Na ir galiausiai, kaip patikėti savimi pirmą kartą ir kaip išlaikyti tą pasitikėjimą savimi ir netgi jį užauginti, nežiūrint nesėkmių. O su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petroninė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Taigi, kame pasitikėti, tai turėsime omeny tokius dalykus, kaip, pavyzdžiui, na, nežinau, ar eiti į kalnus pirmą kartą drąsiau, ar eiti 10, ar pirmą kartą partnerio ieškoti ir kurti pirmus santykius, ar ieškoti antrą, nežinau, 5, 10 kartą. Netgi su tuo pačiu gimdymu vienos, reiškia, klientė sako, kad pirmą kartą yra nebaisu, antrą kartą daug baisiau ir taip toliau. Tai vienu žodžiu kalbėsim apie tokius pasitikėjimą savimi dideliuose dalykuose, tuose tikruose gyvenimo išbandymuose. Ir aktualumas tikrai, manau, yra tame, kad daugelis kalba apie tai, kaip pasitikėti savimi pirmą kartą ir užmiršta, ką daryti antrą. Ir aš šiandieną kaip tik stojusi į tą pusę, kad man atrodo, kad sunkiausia yra pasitikėti pirmąjį kartą tada, kai viską pradedi, nes man atrodo antroji kartu, kad ir turėjai kažkokį negatyvų patyrimą, bet dažniausiai tu jau turi kažkokį tai patyrimą, į kurį gali remtis. Ir man atrodo, taip pirmajam kartu yra sunkiausia pasiryžti, nes vienas iš dalykų, kuris mus gazdina labiausiai, tai yra tas neapibrėžtumas ir nežinomybė. Na, žinai, o čia vat, kaip tik ir prisiminsiu tas savo klientas, kurios ėjo gimdyti ir sakė, o jis, kokia kvaila buvau, tai gerai, kad buvau tokia kvaila, taip lengvai, reiškia, taip lengvai laukiau, vaiko, o sako antro, vat, kai jau žinai, koks baisus dalykas yra gimdymas, tai jau net nuo pat pradžio, kai lauktis pradėjau baisu. Aha. Arba su kalnais, man pačiai taip yra įvykę, kad pirmus kartus tai eidavau į kalnus, tu tiesiai mirčiai į nasrus, tiesiog eidavau ir pasirengau. Įrangos buvau nei šiaip, nei taip ir tos įrangos neturėdavau ir užlipdavom kažkur visiškai, kaip sakyti, idiotiškai, na ir ačiū Dievui, Dievas apsaugojo, bet kuo toliau einu, tuo labiau saugausi nuo visko, nes žinau, kaip gali būti ir nuo to nėra taip jau lengviau eiti, iš tikrųjų net ir baisiau to laukti yra. Tai ką aš to noriu pasakyti, kad kai esi va toksai kvailas, galima sakyti, nežinai, koks tavęs siaubas laukia kažkokiam tai dalyke, tai drąsiai būna, kad taip ir pračiaži su tuo savo optimizmu, nors daug ko nežinai, ko bijoti ir ta baimė tavęs nekausto. O jeigu žinotum, ko gero daugelių dalykų iš viso gal nepradėtum. Nes tas pats pavyzdys su, man atrodo, pirmaisiais pasimatymais, ar ne, pirmomis draugystėmis. Man atrodo, labai dažnai mes turėjome su klientais, ar ne, kurie, tarkim, yra apie 30 metų ir vis dar neturėjo kažkokios rimtos draugystės, ar net taip pat ir neturėjo ir kažkokių tai seksualinių santykių, ir jie beprotiškai to bijo. Ir man atrodo, kad čia vėl mes skiriame į dvi tokias truputėlį atskiras temas. Viena tema, kai yra dalykai, kurie yra neišvengiami ir kurie suteiks didelį siaubą, nu, tarkim, kaip gimdymas, ar ne, tai yra labai skausmingas dalykas. Bet kitas, man atrodo, tai dalykai, kurie nors ir kelia man šiuo metu siaubą, bet aš tikiuosi, kad jie man kažkokia tai labai aiškia grąžą suteiks. Kaip kad, nežinau, vat, pradėti kažką tais draugauti, pradėti sportuoti kažką tais, pradėti eiti į kalnus, man atrodo, čia nais, nu, mažai siaubo keliantis dalykas. Na, kaip pasakius. Bet aš turiu omeny, kad antrą kartą daug sunkiau patikėti stebuklų. Pirmą kartą atrodo, ai, kaip nors, vat yra tas kaip nors. Antrą kartą tokio kaip nors nėra tokio pojūčio. Ir netgi atvirkščiai, kas yra antrą kartą, kad iš viso gali nutikti žmogui tokia bejėgiškumo būsena, kad tu antrą kartą jau galvoji, nu va, man nepavyko, reiškia, aš esu koks tai lūzeris, ne man, negabus, neišeis,
siaubas jį kausto nuo to, kai jis prisimena, tarkim, tą pirmą viešai pasakytą kalbą, kurios metu jis pamėlinavo, paraudonavo, jam balsas užstrigo, lapai iškrito ir jis iš vis nutilo, nebežinodamas, ką pasakyti. Tai po tokio antrą kartą sakyti yra daug sunkiau negu pirmą kartą, kai tu galvoji, nu kažkaip čia praplauksiu, kiti irgi pasako. Ta prasme, kad labai reikia susitvarkyti su tuo tokiu, na nežinau, nusiminimu ir jau žinojimu, kaip tai iš tikro baisu gali būti. Nes nu, nežinomybė žmonės įvairiai veikia nežinomybė. Vieniems nežinomybė galvoja, kaip nors yra tokie lengvo gyvenimo piliečiai, kurie kaip nors bus. Pavyzdžiui, jeigu pinigai baiginėsi, ai, kaip nors čia pritemsiu iki atlyginimą iš pasiskolinsiu, o kiti yra žmonės, kurie atvirkščiai tą kaip nors įsivaizduoja, kuo baisesnį. Mhm. Tai va, tai tu po to, kai tau nepasiseka, tu jau tikrai nebeįsivaizduosi, kad kaip nors, tu įsivaizduosi, kaip baisiau ir dar baisiau, negu tau buvo po tos nesėkmės. Nes man atrodo, kad mes nuolatos susiduriam su klientais, kurie kažko tai nori. Ir kiekvieną kartą, kai norime kažkokių dalykų, kuriuos bijome, tai kiekvieną kartą mes esame priversti sverti. Ir tas noras didesnis ar baimė didesnė. Ir man atrodo, nuolatos pas save kabinetu susiduriam su žmonėm, kuriais mūsų darbas, su kuriais tikslas būna tą baimę sumažinti. Ir iš mano patyrimo, tai vienintelis ir konkretus būdas sumažinti tą baimę, tai yra pažiūrėti tai baimę į akis. Taip kad aš labai tikiu, kad kai jau žmogus pasižiūri tai baimė, jis ta baimė po truputėlį pasimažėja. Tai man atrodo, geriausias būdas pakelti tą pasitikėjimą savimi vis dėlto eiti ir daryti dalykus, kuriuo aš bijau. Na, bet žiūrėk, vat labai įdomus dalykas. Pavyzdžiui, tie tuose knygose, kuriuose aprašoma, kaip stiprinti valią, kaip prisiversti ten, nežinau, sportuoti, mesti svorį, mesti rūkyti. Visur akcentuojamas toks dalykas, kad jeigu pavyko per pirmą kartą, pavyzdžiui, mesti rūkyti pirmąjį kartą ir mesti rūkyti dešimtąjį kartą yra nepalyginamas dalykas. Pirmą kartą yra daug, daug lengviau. Pirmas kartas, na, kažkoks tai kaip šventas tas pirmas kartas. Netgi tikintieji sako, kad iš tikrųjų pirmą kartą žmogus gauna labai daug malonių. Jį tarsi Dievas palaiko. Na, čia aišku, ne psichologinis toksai argumentas, bet pirmą kartą žmogus ateina su ypatinga energija, kažkaip viskas taip šviežia, taip nauja, taip įdomu, taip ryšku. Ir tada, jeigu jis iš to pirmo karto, va, sakysime, metė rūkyti ir, na, jam sunku, bet jis ištvėrė ir žiūrėk, ir jisai ir pravažiavo pro šitą. O jeigu jam nepavyko tas pirmas kartas? Jisai pradeda bijoti, kad tas yra labai neįmanomas dalykas metimas rūkytis. Jis tos baimės prieš pirmą kartą neturėjo. Vienu žodžiu, prieš pirmą kartą žmogus negalvoja blogai apie save, kaip po nesėkmės. Aš sutinku, kad vienas iš pagrindinių dalykų, kuris apskritai mus gazdina imtis to pirmojo karto ir dėl ko mes turim nepasitikėjimą savi, tai iš ankstinė nesėkmės baimė. Tai man atrodo, kad yra tiesos, ką tu sakai, kad jeigu žmogus turėjo nesėkmės baimę, jeigu jis jau ėjo visas drebėdamas ir patyrė tą nesėkmę, tai dažniausiai tas patyrimas patvirtina jo įsitikinimus ir jisai lieka prie amžino įsitikinimo, kad tuose dalykuose aš patirsiu nesėkmę ir geriausia man yra vengti ir jisai taip ir lieka vengdamas. Bet jeigu jis ėjo nedrebėdamas, o visas pilnas pasitikėjimo savim ir patyrė nesėkmę, tai tuo labiau jis tada žmogus bus išsigandęs, kad pasaulis nesaugus, kad tavo gera būsena nieko nelėmė, kad reiškia, tau gali būti geras, bet tau gali blogai nutikti. Dar baisiau yra. O man atrodo, kad čia mes ateiname prie antro tokio tam tikro koncepto, nes man atrodo, vienas dalykas yra pasitikėjimo savimi, kitas dalykas yra tam tikra savivertė. Ir žmogus, kuris turi pakankamai didelę savivertę, net ir po tam tikros nesėkmės, kurią jisai patyrė, tu jo pasitikėjimas savimi jisai nekrenta tenais nuo 80 iki 0. Jisai turi tam tikrą žemutinę ribą, į kurios jo pasitikėjimas savimi nukrenta. Nuo 80 iki 55, tarkim. Jis daug adekvačiau priema tą nesėkmę. Pas jis nėra tas pasitikėjimas savimi toks stipriai sviruojantis. Matai, tai vat, gerai sakai, aš visiškai tam pritariu, kad jeigu žmogus turi tą savivertę kažkokio normalaus lygą. Bet dabar pagalvojam, kiek žmonių turi su savivertės problemų iš tikrųjų. Aš neturiu omeny, kad visame kame žmogus yra toks menkavertiškas. Tu gali pasitikėti savim profesijoje, bet nepasitikėti savim, tarkim, artimuose santykiuose. Arba nepasitikėti, ar tau, nežinau, pavyks išmokti šokti tenais ar dar kažkas. Tai daug kas turi savivertės problemą, labai labai daug kas. Ir tada, kai nepasiseka, pasijunti kažkoks tai defektyvus, toksai kažkoks iš vidaus sugedęs, vat kitiem išeina, tau neišeina, tu net nežinai kodėl, bet pradedi įsijungia vat vaikystės tos traumos visos, kur ten koks, nežinau, tave tėvas išbarė ar mama nusivylę. Dėl ko, pavyzdžiui, pasirodo labai įdomus būdas yra su to kovoti, kad skaityti žymių žmonių biografijas, mokslininkai net ištyrė, kad kai pasiskaito žmonės apie žymių žmonių nesėkmes, tai nuo to jų pasitikėjimas savimi paauga. Tai čia geras dalykas. Tai vat įkvėpia žinojimas apie kitų nesėkmes ir dėl to vat ir žymybės tos pasakoja, kad va, čia ir aš gėriau ir čia iš pasveikau, išmokau kažką, tai nes visiems labai reikia tų pasakojimų. Bet ką norėjau pasakyti,
pasakyti, kad tas defektyvumas ir priimti save realiai su pliusais ir minusais yra ilgas kelias. Tu vieną kartą, jeigu tu įsivaizdavai, kad tu vos ne čia laimės kūdikis, toks dievaitis, visas šaunuolis, toks už kitus geresnis, staiga nukritai, nu tai aišku, tu pasijausi mėšlo gabaliukų ir dabar, kad tu daitumi kito, kad taip šituo atžvilgiu aš galbūt ir mėšlo gabaliukas, bet šituo visai nieko, čia yra toks, nu faktiškai tas pats, kas tapti stipri asmenybė, o neįsivaizduoti save visai blogą arba visai gerą. Taip, ir aš irgi tikiu, kad pasitikėjimas savimi, tai man atrodo, yra konceptas, kuris yra labiau atskiras kiekvienai atskirai kategorijai, kai tuo tarpu savivertė, man atrodo, kaip toksai bendresnis daug dalykas, ant kiek aš apskritai bendrai jaučiuosi vertingas, net nepriklausomai nuo to, kaip man sekasi ar nesiseka tam tikrose dalykuose. Ir jeigu jau man pavyksta užsiauginti tą savivertę, tai dėl to aš tikiu, kad tas pasitikėjimas savimi nebe taip stipriai sviruoja, nes aš tada moku nebe taip stipriai kristi į duobę, aš tada moku daug labiau rūpinti savimi, tada tam tikra sėkmė ar nesėkmė neapsprendžia mano viso bendro vaizdo, kaip aš apie save jaučiuosi. Nes man atrodo problema, kai aš ant vieno kažkokio tai klausimo, kaip pavyzdžiui, kad kaip pasiseks man tame pasimatyme, aš sudedu visus tokius klausimus, tai ko aš esu vertas šitame pasaulyje. Kad jeigu pasiseks tame pasimatyme, tai tada aš herojus, jeigu nepasiseks, aš esu visiškas nevykėlis. Ir va, man atrodo, tokie grandioziniai klausimus labai stipriai gazdina. Na, bet žinai, aš atpažįstu žmonių, kurių savivertė kaip ir nieko, pavyzdžiui, profesijoje tvarkoj. Bet jeigu jam nepasisekė vienam pasimatyme, nepasisekė antram, na va kaip tik prisiminiau klientę vieną savo, kuri būtent eina į pasimatymus pažinčių svetainės ir jai vis nepasiseka kažkodėl, na matyt, kažkas yra su bendravimu truputį, reiškia, tai jinai būtent tenais, jai kaip alergija, jinai jau net bijo tų pasimatymų, jinai nori tikrai turėti draugą, bet jinai jų bijo, jinai įsitempia, jau jai, jinai visur kitur gerai jaučiasi, jinai ir stengiasi ten visur kitur gyvent, kad tik tai apeiti tą pasimatymų sferą iš viso, kad tik tai daugiau nepatirti to pažeminimo, to skausmo, nes nu, vat, visur kitur gerai ir kitur plius jinai tobulėja visą laiką, kol terapija lanko, o toj vienoje vietoj pas jas skausmas atrodo, kad tik tai dar auga, nu, ir niekaip va čia. Aha, aš irgi labai dažnai klientų klausiu, kad kai mes šnekam apie visus malonius dalykus, tai apie ką mes nešnekam, kas iš tikrųjų tau skauda ir dažniausiai tai būna tos temos, kurių žmonės vengia. Bet aš žinai labai tikiu, kad mes iš principo esame tiek psichiškai sveiki ir tiek adaptyvus šitoje visuomenėje, kiek iš principo mūsų tas tinklas sugeba mus išlaikyti ir suteikti mums grįžtamą ryšį apie tai, kad mes darome kažką tai ne taip. Ir man atrodo, kad jeigu moteris nuolatos patiria kažkas nesėkmės pasimatymuose, tai greičiausiai tikrai jinai kažką daro negerai tose pasimatymuose. Ir taip, jinai gali pradėti jaustis kažkokia tai bevertė ir visiškai prasta, bet man atrodo, čia grįžtamas ryšys apie tai, kad jinai tikrai kažko tai nesugeba padaryti. Ir man atrodo, kad čia yra grįžtamas ryšys, kad taip, jai reikia su šita kompetencija dirbti ir ją tobulinti. Bet jeigu jinai ant tos vienos kompetencijos pastato visą tokią savęs vertę, tada, man atrodo, yra problema. Nes ir taip. Į tavo kabinetą, man atrodo, jinai atėjus, jinai turi daug šansų, ar ne, išmokti geriau bendrauti su vyrais, pastebėti, kokios klaidos vyksta, pastebėti, ką blogai jinai daro. Taip, taip, aš visai sutinku, kad žmogus turi labai labai šitoj vietoj kažkaip tai pajausti ir spręsti, bet ką noriu pasakyti, kad jeigu pradžioje tu gali pravažiuoti, vat, net jeigu jinai į pirmą tą pasimatymą kažkada tai tokį būtų ėjusi su kažkokia tai teigiama nuotaika, kad ar nepatyrus tos nesėkmės, o galbūt tie jos visi tie bendravimo įgūdžiai tokie ar netokie būtų pakankamai ją dar išnešę, kaip sakoma, dar būtų palaikę, būtų pakakę tų bendravimo įgūdžių, bet jinai tas optimizmas, ta nuotaika, su kuria ėjo žmogus dar nemuštas, kaip sakant, sudėjus su tais, sakysim, vidutiniais bendravimo įgūdžiais ir būtų tas rezultatas, ir būtų tas teigiamas, va, tas patikus, jinai būtų kažkam, tai būtų įvykę tolesni santykiai. O dabar, kai jinai jau daug kartų primušta toj vietoj ir supliusuojam dar su nesugebėjimu toj sferoj ir gaunasi tas toksai mišinys jau klaikus, jau kur reikia tą praeiti ilgą kelią, jau tas septynias kurpes sunešioti, jau reikia problemą išspręsti iš tikrųjų. Mhm. Iš tikrųjų, iš pagrindų ir tas iš tikrųjų išsprendimas yra labai lėtas. O kol tu esi jaunas, kvailas ir optimistiškas, tu išvažiuoji ir pravažiuoji. Aš vat atsimenu, kaip aš kartai pradžioj dirbau su sudėtingais pacientais, klientais, kai pradėjau dirbti. Aš taip pasitikėjau savo jėgą kaip psichologas, kad tokiu atveju imdavausi. Ir dabar matau, kad aš kažkokiu stebuklingu būdu ten išvairuodavau. Bet išvairuodavau tik tai dėl to, kad nesupratau, jeigu būčiau supratus, kuo aš imuosi, tai aš būčiau tikrai tenais išsigandus, išsitempus ir nebūtų taip gerai išėję. Mhm. Bet, žinai, aš tai kažkaip tai labai mažai tikiu to tokio stebuklingą sėkmę iš pirmo karto. Man atrodo, kad dažniausiai mes kompetenciją ir užsiauginame tik tai sklysdami. Ir čia svarbus klausimas ir yra, koks mūsų santykis su klaidomis ir koks mūsų santykis su mūsų nepasisekimais. Ir man atrodo, ką tu pasakai, tai dažniausiai, kad palūžta tie žmonės, kurie ir turi labai žemą savivertę.
kurie ir turi tą santykį, kad jeigu yra klaida, reiškia, aš neturiu imtis šitos ryties. Jeigu yra nesėkmė, reiškia, kad aš esu visiškas nevykėlis. Tai man atrodo, kad va čianais mes ir atrandame tai, kad daug žmonių turi labai griežtą tą vidinį kritiką, kuris už kiekvieną klaidą yra pasiruošęs jos prilupti iki galo. Na, žinai, va tu sakai žmonės, kurie turi žemą savivertę. Aš tai pasakyčiau, kad žmonės, kurie turi tokią savivertę ne visai stabilę, nes žiūrėk, tas žmogus, kuriam sekėsi, jis važiavo tik tai kalną, viskas jam gerai ir op, jam kažkas nepasiseka. Šitie lūžta labai smarkiai. Labai baisiai. Pavyzdžiui, koks pirmūnas, kur mokyklai gerai mokėsi, ten kokiam institutė vėl jisai tobulai, disertacija jis gina čia aukštos pareigos ir op, jį išmeta iš darbo. Jam krizė klaikiausia. O tas, kuris jau ten klibėjo kažkaip ir mokyklai netaip jis gerai mokėsi ir studijuose vieną egzaminą išlaiko, kitą blogiau išlaiko. Čia darbą randa, neranda. Toks labai žmogus yra treniruotas. Va tokiam nesėkmė, kuris turėjo ir to, ir nesėkmių, ir sėkmių, ir žino, kad jisai gal nėra aukso gabalas, jam yra lengviau atlaikyti nesėkmės. Jisai realistiškiau žiūri į tai. Jisai jau turės tų nesėkmių. Sutinku, jisai turi imunitetą tam tikrą nesėkmėmis, čia kaip jo santykis su nesėkmėmis, kuris, man atrodo, yra kartais net svarbesnis santykis negu su sėkmėmis, ar ne? Beje, čia ir su ligom panašiai vyksta, kad žmogus, kuris visai neserga, jeigu spaima ir susarga, tai rimtai tai gali būti labai prastai, nes jo imunitetas tarsi neįpratęs kovoti. Tai, o tie, kur po truputėlis ir gynėja visą laiką, žiūrėk, niekaip ir nesusarga niekada rimtai. Tai... Nes aš taip nuoširdžiai sakant, tai žinai, labai netikiu tais motivatoriais ir mokytojais, kurie sako tiesiog pasitikėk savimi, aklai pasitikėk savimi ir tau viskas gausis. Man atrodo, kad pasitikėjimas savimi, kuris nėra pagrįstas mano tam tikromis kompetencijomis, mano įdėtų darbų, mano pasiruošimu ir mano tam tikrų užtarnautom nesėkmėm toje srityje, tai man atrodo, tas pasitikėjimas savimi tada toksai vat, išpūstas burbulas, kurį labai lengva susprogdinti. Taip, sutinku. Ir pavyzdžiui, vat, kas atsitinka, kai žmogus jau jam įvyko nesėkmė. Jamgi labai svarbus dalykas, kad jisai na, nusimtų karūną nuo galvos, vat, nesijaustų kažkokiu defektyviu ir pasakytų, aš nemoku, aš nesugebu, man neišeina, paprašytų pagalbos, kitų, vat, grįžtų į tokią mokinio poziciją. Ir ta mokinio pozicija viena vertus, jinai tokia tarsi žeminanti, tarsi baisu, kad čia jau buvai toks proto bokštas, ar čia viskas tau sekės ir tu dabar vėl nemoki ir sakai garsiai palauk, čia, kad man nepasisekė, reiškia, aš nemoku. Mhm. Bet kita vertus labai daug duoda tą poziciją, kad tu tada gali iš tikrųjų patobulėti. O tada, kai tau sekasi, tu kaip ir gali nebetobulėti jau tada ir užmigti ant laurų ir tada iš tikrųjų labai žiauriai nukristi nuo tų laurų vieną kartą. Ir man atrodo, kad yra labai daug žmonių, kurie tam tikroje vienoje srityje jiems sekasi, jie visiškai nebando jokių naujų sričių, jie tiesiog keliauja paskui savo laimės paukštį ir savo viduje tokį nešasi įsivaizdavimą, kad jiems visur turėtų sektis, kad visur turėtų gautis iš pirmo karto. Jie pirmą kartą pabando, nes gavo ir sako, ai, čia ne mano hobis, ai, čia ne mano užsiėmimas. Tai aš tikiu, kad mes turime geriausią santykį su naujais dalykais, tai tada, kai mes nuolatos kažko tai imame ir naujo mokinamės, kai nuolatos įžengiame į tą pradinuko kailį, kai nuolatos tam tikroje srityje sakom, gerai, dabar aš pirmokas, imsiu, mėginsiu ir žiūrėsiu, kaip man sekasi. Bet matai, tą sunkiau žengti negu iš pradžių, va taip va patikėti, ypač jeigu tėvai tau tą pasitikėjimą savim reiškia pūtė į tave. Bet va aš galvoju, kokia yra specifinė situacija, kai žmogui nepasiseka ne dėl to, kad jisai pastangų nedėjo, o tiesiog va nes tokių situacijų irgi yra, va taip nepamirškim tą egzistencinį faktą. Kas būtų pavyzdys, na, pavyzdžiui, tu gal esi puikus darbuotojas, bet ir puikiai dirbi ir puikiai sugebi su žmonėm bendrauti, bet įsidarbino į tavo įstaigą kažkas tai kitas, kas labai tavęs kažkodėl nemėgsta, vat nuo pradžių tu nepatikai, ten pajuto kokią konkurenciją ar ką, ir tas kitas turi didelę galią, sakysime, vadovams, nežinau, ten yra gal susiję su jais kokiais draugystės giminės ryšiais, ir tas kažkas kitas tave paima ir išėda galiausiai iš tos tavo įstaigos, nors tu labai geras darbuotojas ir visi ten tave mėgsta. Aš daug tokių istorijų girdėjau, čia labai gyvenimiška. Mhm. Tai arba tavo pora, vat paėmė tave, nežinau, paliko, nežinau, kažkas tai susišvietė tai porai, nesubrendęs ar nesubrendusi buvo, ar kažkoks kitas žmogus labai stipraus žmogaus įtakon pakliuvo, kuris ištraukė. Ta prasme, taip gali nutikti, kad ne tavo kaltė. Ir tada, tai ką, belieka, nežinau, prakeikti dievą likimą, nes save prakeikti, nors esi visiškai kaip ir nieko, vėlgi dar blogiau būtų tada nurašyti save, kai esi tvarkoj. Tai šitais atvejais, vat, kaip tada sunku atsistot po nesėkmės, neįtikėtinai sunku. O pirmais kartais tokio siaubo paprastai nebūna. Žmogus, na, nėra patyręs likimo to tokio nevaldomumo, nes jis iš tikrųjų yra ir kažkiek pasireiškia.
Mhm. Bet, žinai, man tik atrodo kažkaip tais, kad tuo atveju, jeigu tu patyrei nesėkmę ir akivaizdžiai matai, kad ne dėl tavo problemos nutiko ta nesėkmė, tai man atrodo, tokios nesėkmės apskritai mažiausiai skauda. Na, matai, kaip mažiausiai. Žmonės paprastai pasijunta labai nesaugiai. Vat būtent pajunta tą mirties alsavimą tokią egzistencinę prasme, kad pajunta, kad kažkaip tai pasaulis nėra racionalus, kad tau vieną dieną, nežinau, tu gali eiti ir tau užkris akmuo ant galvos ir tavęs nebus. Tai labai bjaurus jausmas. Kaip toksai nenamų jausmas atsiranda pas žmogų, kad vat, nu, tas visko gali būti. Ir tada jau tikrai, na, aišku, tokiais atvejais, vat, kiek aš susidūriau, tai dažnai ir žmogus negali rasti, kokias klaidas jisai padarė. Apar to, kad reikėjo mažiau pasitikėti žmonėm ar gyvenimu. Ir dažniausiai tai kažkoks tai gaunas taip, kad jį tarsi pats gyvenimas nukreipia į kitą kryptį. Jisai nežinau, ar profesiją keičia, ar kitą darbą, ar visiškai kitokį partnerį. Vienu žodžiu, kažkokiu tai būdu jisai perstatomas ant kitų bėgių. Ir žiūrėk, po kažkiek tai metų tais bėgiais dar pats pasidžiaugia. Sako, o gerai, kad aš ten išėjau iš kokio universiteto, būčiau ten sudžiuvęs tarp akademikų, o dabar darau savo verslą, nors ten baisiausiai svajojo būti kažkuo. Bet, žinai, iš tikrųjų, kažkuriai laidų ruoštumės, tai skaičiau, kad, tarkim, tas pats va, Beatlai turėjo savo tokioj originalioj sudėti visai kitą būgnininką, bet prieš pat jiem užpopuliarėjant, kažkaip jie tarpusiai susipyko ir jisai išėjo. Ir tas pats va, Beatlų būgnininkas, aišku, kad, žinai, oi, kaip gerai man gyvenime pasisekė, gerai, kad aš ir nebuvau su tais Beatlais. Ten tas pats yra toksai verslininkas, kuris jau planavo nupirkti McDonald's'o franšizę, reikėjo tik tai $5,000, kad investuoti, bet jo brolis nesutiko jam paskolinti pinigų ir jis galiausiai nepadarė to verslo, nors tikrai buvo visiškai arti per milimetrą, kad jam priklausytų McDonald's. Ir jis dėl to ir netapo to milijardieriu. Ir jis irgi sako, o kaip gerai, kad tai man pasisekė. Tai man atrodo, ar gerai. Žmogiška prigimtis yra taip savo pasakyti, kad gerai taip, kaip aš gyvenu. Ir iš tikrųjų ta iliuzija mums padeda. Nors mes gal kažkokį didesnį gėrį praradom, bet ta iliuzija sakyti, kad tas likimas, kurį aš turiu ir kurį gyvenu, yra man pats geriausias, jinai tikrai mus stiprina. Tai dėl to aš vat tais tokiais savo patvirtinimais, kad čia geriausias mano kelias, šiek tiek ir netikiu, žinai. Na, matai, labai įvairiai būna. Vienur tikrai jaučiasi, kad žmogus kažkaip bando save padžiuginti, kad galbūt čia irgi gerai, kitoj vietoj ir iš šono matos, kad gerai gavos, kad tikrai, va, tarkim, žmogus įstoja netalentingas kažkokioj srity, ne toj specialybėj sėdi. Ir jam vis nesiklosto, jis jokių ženklus nereaguoja, atkakliai eina ir paskui vis tiek galiausiai jis iš ten iškrinta. Tai tokiu atveju tikrai gerai, kad taip įvyko. Bet kita vertus žiūrėjo tokių religinių žvilgsnių, kad tiesiog, na, kaip ten sako, geras meistras, bet kokią situaciją išnaudoja tam, kad medituoti. Tai čia taip, iš tikrųjų, kai ką mes negalim valdyti ir jeigu mes iš to paimam kažką geriausio, kas jau įvyko dėje, kur tu dėjai pastangas. Tai tokiu atveju tik tai geriau, kad taip išėjo. Bet pats laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame tema, kada lengviau pasitikėti savimi pirmą kartą ar po nesėkmės. Ir dabar mastome, kiek čia tie žmonės, kurie tvirtina, kad gerai, kad įvyko nesėkmė, kiek jie iš tiesų yra nuoširdus. Bet aš manau, kad iš principo, vat, jeigu pakalbėti, koks tas yra pojūtis, kaip po nesėkmės kažką tai darai, antrą kartą darai, sakysime, ar tau yra nutikę, kad tu vat, po nesėkmės kažką pradedi antrą kartą ir kaip tu tada jautiesi? Aš tai iš tikrųjų jaučiu, kad tikrai sunku yra grįžti ypatingai į tą pačią sritį, kurioje, tarkim, patyriau nesėkmę ir vėl kažko tai simtis. Net ir po tų pačių santykių, jeigu po sunkių skirybų, man atrodo, vėl pradėti eiti į žmonės, vėl pradėti eiti į pasimatymus yra tikrai skaudu. Nes reiškia, kad kiekvieną kartą aš sugrįžtu į tą pačią riziką, kuri mano viduje labai stipriai įsisėdo, kad Andriau vėl tave įskaudins. Andriau, tau vėl bus nemalonu ir atrodo, nors aš to balsu ir negirdžiu taip akivaizdžiai, bet mano pasąmonėje jisai labai stipriai susiformuoja ryšys. Tai va, būtent aš tą ir sakau, kad tai yra labai sudėtingas dalykas, bet kita vertus iš tiesų pritariu tam, ką tu sakei, kad jau žinai, kokias klaidas padarėjai, jau žinai, kaip ten būna ir bent jau žinai, ko nedaryti. Man atrodo, čia būdas įprasminti. Iš tikrųjų, tai aš tai jaučiu, kad iki tol aš nežinojau vat šito būdo, kad aš labiau sakydavau savo, kad Andriau, tau bus nesėkmė, kad Andriau, tau ir nepasiseks. Ir labiau eidavau su tokia nuostata, kad ai, man gal ir nepasiseks vis dėlto. Ir pakeisti tą nuostatą tai, kad vis dėlto mano nesėkmės yra mano pamokos, kad mano nesėkmės rodo, kad aš turiu kažką keisti, mano nesėkmės rodo, kad aš turiu būti šiek tiek kitoks, kad man tai buvo toksai šiek tiek pokytis mąstyme.
Taip, būtent, kad turi būti kitoks ir labai įdomus. Aš, pavyzdžiui, irgi, kaip tas gyvenimas vis tiek ilgas jau nugyventas, aš irgi į daugelį situacijų grįžau jau antrą kartą, kur kažkas įvyko ne taip. Ir, žinai, toks jausmas, kad tu grįžti, tu situacijai panaši, vėl vyksta ta pati situacija panaši, bet tu jau kitas. Ir toks su nustebimu, pavyzdžiui, na, sakysim, kad ir su tuo pačiu viešu kalbėjimu, atsimenu, kažkada labai, labai bijojau to ir nesisekė man ypač mokyklai, o paskui vis geriau sekėsi, o dabar kartais aš grįžtu į tas pačias situacijas, kur atsimenu, kad drebėjau, atskaitau toj pačioj auditorijoje, kur kažkada labai blogai jaučiausi, nežinau, prieš 10 metų. Ir jaučiu, kad kaip keista. Reiškia, viskas taip pat ir auditorija tokia pati ir galbūt pranešimo formatas tas pas, bet aš kita. Ir aš visai kitaip įeinu ir aš kažkaip tai visai toj vietoj gal nebėjau kažkokios gal laisvas turiu didesnės. Kažkur tai galbūt taip, neturiu to džiaugsmo ir entuziazmo, kokį tada turėjau, kai dar nežinojau, kad nesėkmė bus. Bet toksai gaunasi, jo, labiau ėjimas į gylį. Jeigu pirmą kartą tikrai tu atsiduri naujoj situacijoje ir susiduri su tokio, na, džiaugsmu, kad tu pirmą kartą kažką darai, baime, jauduliu, bet ir džiaugsmu, tuo tokio optimizmu. Tai antras yra toksai, kad tu jau labai gerai supranti, ką darai, dėl ko darai, kas pas esi, kokia ta situacija yra, toks jauties kaip vairininkas, bet to galbūt entuziazmo, optimizmo ir stebuklo jausmo jau nebeturi antrą kartą. Ir su santykiais panašiai žmonės sako, kad pirma meilė pati intensyviausia, reiškia, o giliausia, o paskutinė meilė pati sąmoningiausia ir sveikiausia, bet labai skirtingos kokybės. Nes aš tai jaučiu, kad mano tam tikros nesėkmės tai net buvo kaip tam tikri kelrodžiai kažkaip atrodo, kad kai gyvenimas yra milžiniškas koridorius su milijonu durim, už kurių vėl kiti kambariai su kitų krūvom durim, tai tam tikros nesėkmės atrodo kaip ir užsidarančios durys, kuris parodo, kad eik kitur, bandyk kitas duris atidarinėti. Ir čianais man atrodo, kai aš pakankamai jaučiuosi tvirtas, tada aš nesakau, kad ai, žinai, liksiu gyventi koridorį, neisiu ieškoti kitų durų. Kai aš jaučiuosi pakankamai tvirtas, tai tos uždarytos durys man yra kaip ir atsakymai, kad žinai, Andriu, gal tau čianais ir trūksta talento. Nes man atrodo, kad mūsų nesėkmės yra ir toks grįžtamas ryšys, kad kai kuriem dalykam mes turim gyvenime daugiau talento negu kitiem. Ir mes turime ieškoti, kaip šitoj visuomeniai sėkmingiausiai prisitaikyti, kad jaustume, kad galiausiai galime daugiausiai duoti kitiems žmonėms. Ir kad taip, gal aš galiu labai mažai duoti kaip dainininkas šitam pasaulyje, arba galiu gal labai mažai duoti kaip šokėjas, bet gerokai daugiau galiu duoti visuomeniai kaip psichologas. Ir man atrodo, kad tas grįžtamas ryšys tampa labai svarbus apie tai, kad kokią aš galiu naudą suteikti kitiems ir už tai jie man pasiruošė suteikti naudą mano gyvenimui. Taip, sutinku visiškai. Ir vat labai įdomus dalykas, žiūrėk, tie stiprus žmonės, stiprios asmenybės. Aš faktiškai, ko gero, nesu iš viso girdėjusi, kad stiprus žmogus būtų sakytų, nu žinai, pas mane gyvenime viskas kaip sviestų pateptėje, visiškai sėkmingai. Vat taip ėjo ir vat stovi už tai aš toksai vat sėkmingas žmogus. Dažniausiai jie kaip tik yra patyrę kokių tai didelių tragedijų. Bankruotų, skirybų, kažkokių tai konfliktų, vat, ir tikrai išgyvenę, na, jau tokiuose paribiuose, kur niekas žmogaus nepalaiko, kur jau visiškai neaišku, kaip toliau judėti, ir kad tas jiems suteikia tokią labai specifinę didelę galią. Ir po to, aišku, jeigu toks žmogus gauna dar vieną smūgį, tai ta galia jiems padeda. Jis žino, kad jau tada nesužlugau, tai gal dabar nesužlugsiu. Bet aišku, pasaulio gerumui jisai suabejoja dar labiau. Man patiko tavo mintis, kurias tu išsakėjai pirmoji laidos dalyje. Aš esu nemažai sudūręs iš tikrųjų su tokiais žmonėmis, kurie ateina į psichoterapiją apie savo 20 metus. Pirmą kartą sudūręs kažkokiamis nesėkmėmis, ypatingai, nežinau, galbūt čia tik tais mano specifikoje. Man taip gavosi, kad tai yra klientai, kurie yra venturdžiai, kuriuos tėvai labai stipriai saugojo, labai stipriai globojo, kurie nepatyrė tam tikrų praradimų, mirčių ir staiga ties 20-aisiais metais arba kokia miršta močiutė skaudžiai, arba miršta šuo, arba patiria pirmą išsiskyrimą su kažkokiu vaikinu. Tai man atrodo, kad va tada tie patyrimai būna labai skaudus ir kad tai yra žmonės, kurie kai ilgą laiką nepatyrė jokių sunkumų ir tik staiga patiria savo pirmąjį sunkumą tokiame amžiuje, tai jie iš vienos pusės kaip ir pasaugoti, kaip ir pagloboti, bet iš kitos pusės jie gyvenimo neužgrūdinti gaunasi. Va būtent, kad jie neužgrūdinti, bet dabar aš galvoju apie tą pirmąjį kartą, dar mes čia taip tarsi jau visiškai sutariam, kad tas antras kartas yra labai sudėtingas, bet su pirmu kartu žinai, kokia yra didžioji bėda.
Aišku, sutinku su tuo, kad neapibrieštumo baime, kai kurios žmonės labai gazina, jau kai jie nueina, pasižiūri, kaip ten iš tikrųjų yra, mato, kad jau ten ne taip klaiku, kaip jie fantazijoje prisipiešė, bet tai yra labai vienas baisus dalykas, kad žmonės kartais, na, taip smarkiai nepasitiki savim, kad jie net neprileidžia minties tokios, kad jie galėtų kažką daryti. Mhm. Va ši čia yra tikrai tragedija. Nes antrą kartą tu žinai, ką tu darėjai, kas tau neišėjo, tu gali racionaliau pažiūrėti. Daugybė žmonių pažįstų, kurie net nepabandė įstoti į tą profesiją, kurią galėtų, kuriai galbūt galėjo būti gabus, net nepabandė užkalbinti žmogaus, kuris jiems patiko. Reiškia, jie, tas nepasitikėjimas savim, jis tiesiog pilnai suvalgo galimybę ir žmogus netgi nebeturi tų alternatyvų. Va šitas yra labai klaiku. Mhm. Ir kaip, aišku, kaip su tuo kovoti, va dabar galvoju, aišku, ir verta pagalvoti, kaip kovoti ir su nepasitikėjimu savim, kuris po nesėkmės. Tai antrasis atvejis, man atrodo, daug iškesnis, kad po nesėkmės, na, kaip ir krizės metu, kaip ir gydimėsi po depresijos, nežinau, pagulėti keletą dienų, visus jausmus kažką man peties išverkti, išpasakoti, kad pasportuoti, nežinau, iškrauti agresiją kažkokią, tai paguos save skaniais dalykais ten ar kokiais maloniais pasirūpinti. Na, va taip kaip lygos atveju pasielgiai su savim, paskui jau imti mažą kažkokį dalykėlį pradėti bandyti, neskubant jau, kai susigydėjai viską. Taip, pradžiui didelis dėmesys savimi ar ne savo tam tikrais baziniais dalykais, o paskui po truputį grįžimas atgal į kovą ir bandymas daryti tos dalykus, kurių bijau. Ir labai bandyti tada, atsiminti. Kai sustiprėjau, o nes kartais labai noris po nesėkmės taigi vėl bandyti. Mm-hmm. Tada, kai neturiu jėgų, esu nusilpęs ir vėl antras smūgis iš eilės. Ir labai dar svarbu prisiminti, kad prisiminti savo patirtą sėkmę, nes po nesėkmės atrodo, kad jau čia viskas man blogai, bet pagalvoti, kad va, tas buvo gerai. Na, taip tiesiog savo mintyse visiškai linėti kažkokius sėkmės momentus, kad nematyti savo gyvenimą per nesėkmės prizmę, o matyti tokį objektyvų vaizdą. Taip, čia vat ką tik baisi nesėkmė, bet žiūrėk, pusmetis atgal tokia sėkmė, ten dar tokia, va tokia realistinė. Ir vienam man dažniausiai tai būna labai sunku, ir tuo metu labai padeda iš tikrųjų koks nors draugas, kai atėni pasiekti. Ir sakai, žinai, kad kaip nepasiekė, kaip blogai jaučiuosi, visiškas nevykėlis. Ir tada draugas sako, ei, bet žiūrėk, bet ir tas. Dažniausiai žmogui iš šalies lengviau pasakyti tuos pozityvius dalykus, negu pačiam pamatyti, nes iš tikrųjų po nesėkmės toks jausmas, kad užsidėjo tamsinti akiniai. Na tai kągi, tai ko gero jau ir laikas baigti mūsų laidą, tada klausytojams palinkėsime kažkaip patikėti savimi prieš iš viso kažką tai naujo darant, pabandyti, leisti savo, na, panorėti, svajoti, fantazuoti tai, kas atrodo neįmanoma, nes pasirodo, kad paskui galbūt ir įmanoma, na, o po nesėkmių, tai kaip galim greičiau atsistatyti. Ir susitiksime su jumis kitą penktadienį, taip pat galite bendrauti su manimi per mano Facebooką. Šį ir kitus radijo įrašus rasite svetainėje žinių radijas.lt. Viso geriausio. Jūs klausotės žinių radijo.